Tema susijęs su šiuolaikiniu Tibetu ir su šiuolaikiniu tibetietišku budizmu. Ir be abejo, aš norėčiau, būdamas Tibete, stebėdamas, kas ten vyksta, norėjau kažkaip tai patyrinėti, paanalizuoti, kas, kodėl atsitinka taip, kad vienuoliai taip žiauriai tai susideginime atsiranda ir kodėl galėsim. 2008 metais tas sukilimas vienuolių buvo Lhasoj, kame reikalas. Ir tiesiog aš norėjau patyrinėti, paanalizuoti, kas vyksta, kodėl tai, kadangi bendrai mano interesų sfera yra daugiau klasikiniai tekstai tibetietiški budizmo, bet čia man kažkaip tai buvo įdomu. Ir aš pradėjau tyrinėti tą istoriją, jau šiuolaikinė istorija, nuo 56 metų. Kad jūs žinot, kad reiškia, 1956 metais Tibetas buvo okupuotas, arba kaip kinai apie tai kalba, tai įvyko taip vadinamas laisvas išsilaisvinimas Tibeto. Taip arba kitaip. Ir aš norėčiau pradėti nuo vienos citatos, Dalai Lamos citatos, kurį šitą citatą jis paskelbė Facebook'e, Dalai Lama, kaip ir mes visi ko gero turi Facebook'ą. Ir jis paskelbė citatą, aš jį pacituosiu angliškai. Aš manau, kad tai bus tiesiog tokia, kaip ir toks epigrafas mano pranešimo. All the world's major religions, with their emphasis on love, compassion, patience, tolerance, and forgiveness, can and do promote inner values. But the reality of the world today is that grounding ethics in religion is no longer adequate. This is why I am increasingly convinced that the time has come to find a way of thinking about spirituality and ethics beyond religion altogether. Ta prasme, jis kalba apie visas religijas, ne tik tai apie svetimos jam religijos, bet apie budizmą taip pat, kad tiesiog jie jau netitinka tikrovė, netitinka realybė. Santykiai tarp Tibeto ir Kinijos buvo visada labai sudėtingi ir labai įdomu, kad kada aš pradėjau tyrinėti, paaiškėjo, kad 20 amžiaus pabaigoje įvyko taip vadinamas Tibeto budizmo liberalizavimas Kinijoje. Ką reiškia Tibeto budizmo liberalizavimas? Nu, dėlėsim. 1986 metais atsidarė Kinų tibetologijos centras. Didelis pastatas, geras pastatas. Daug tibetiečių ten dirba į Kinų, taip pat be abejo, direktorius yra Kinas, bet vais direktorius yra, kaip taisyklė, tibetietis. Paskui atsirado veikėjas, tibetietis, vienuolis, kuris įkūrė 1983 metais budistinę akademiją Tibete. Labai įdomus toksai personažas, kurio vardas yra Džigme Poncok, žinomas labai personažas, yra Nyma mokyklos atstovas ir Dzogčeno mokytojas. Kas yra įdomu, kad ta akademija, budistinė akademija, 1993 metais buvo oficialiai pripažinta Kinijoje ir netgi Kinų nacionalinės budistinės akademijos kaip ir direktorius pasveikina tą budistinę akademiją, kurį įkūrė, reiškia, Džigme Poncok. Ir tiesiog pradėjo tą akademiją veikti. Labai įdomu taip pat, kad tarp šito mokytojo mokinių buvo apie 10 tūkstančių etninių kinų, kurie važiavo iš, ne tik tai iš Kinijos bendrai buvo, bet 10 tūkstančių Han tautybės atstovų, kurie važiavo ten į Tibetą, Amdo provincija, kur buvo ta akademija. Ir
viskas atrodo buvo gerai su Tibetu. Ta prasme, kad jokių sukilimų, jokių nesusipratimų su Tibeto valstybe ir taip toliau. Daugiau, Tibeto ta akademija Kinijoje pradėjo bendrauti su institutomis iš Europos, galėsim su Austrija, leisti knygas. Tiesiog mokslinė veikla taip pat galima pasakyti, kad buvo pradėta tam tikra mokslinė veikla. Bet palaipsniui, staigiai, kažkodėl tai, tas liberalizavimo procesas buvo sustabdytas ir jau 20 amžiaus pabaigoje, kažkur tai 1995-1996, ta akademija buvo uždaryta, visi mokiniai, reiškia, taip pat išvaryti iš akademijos ir kinų valdžia uždraudė visą tą akademiją, visą tą budistinę veiklą, kuri vyko Tibete. Ir man kilo klausimas, o kodėl, reiškia, pradžioje Kinija leidė tibetiečiams daryti tą akademiją, o paskui uždraudė. Na, čia reikalas. Ir paaiškėjo, kad tiesiog čia ne pirmas atvejas, kada Kinija pradeda žaisti, sakant, su Tibetu. Dar Deng Xiaopino laikais, Deng Xiaopinas po 1976 mirė Mao Zedunas, paskui, reiškia, Deng Xiaopinas pradėjo savo tokią vidinę kinų politiką. Ir pirmas toksai žingsnis, jeigu mes kalbam apie Tibetą, Deng Xiaopino žingsnis buvo pakviesti svečius iš Indijos, tibetiečius, kad jie pažiūrėtų, pamatytų, kaip dabar Tibete atrodo yra gerai ir kaip viskas čia yra puiku, kaip kinai gerai padarė. Taip pat, nepavyko Deng Xiaopinui. Vėl kažkodėl tai prasideda nesusitarimais, nesustarimai bendrai su Dalai Lama. Paskui jūs žinote turbūt iš laikraščių, iš skirtingų šaltinių tas apies su pančiam Lama 11 rinkimų, kaip tai įvyko. Dar kitko, labai įdomu, kad Mao Zedūno mama buvo budistė. Tai jam taip pat buvo turbūt svarbu kažkaip tai pritraukti tą religiją prie valstybės, prie komunistų partijos, kinų komunistų partijos, tam, kad budizmas kažkiek tai atstovautų tą dvasingumą, kuris Kinijoje kaip ir nepristatytas. Ta prasme, kad Konfucijos mokymą laikyti religiją, aš nežinau, ar manoma, ar neįmanoma, čia turbūt toksai socialinis daugiau mokymas, kaip aš kai įsivaizduoju, gal aš visų nežinau. Taoizmas, kaip jis buvo Kinijoje, taip pat turbūt negali pretenduoti kažkokią tai valstybinę dvasingumo rolę, o budizmas puikiai atrodo ir tiktų kinams. Bet čia neišeina, kinams neišeina kažkaip tai susidraugauti su Tibetu. Skirtingų būdų jie bandė padaryti taip, kad tibetietiškas budizmas taptų tokia galbūt kinų valstybinė netgi religija, gali būti keletą valstybinių religijų, bet nesigauna. Taigi, kame čia reikalas, kodėl 20 amžiaus pabaigoje Kinija pradėjo liberalizuoti tibetietišką budizmą ir tas liberalizavimo procesas liečia ne tik tai budizmą, bet ir bendrai Tibetą. Ta prasme, kad buvo atidaryta daug tibetietiškų mokyklų ir medicinos, tradicinių medicinos centrų. Didelė klinika buvo atidaryta Pekine, iki šiol egzistuoja ta klinika. Institutas medicinos, tibetietiškos medicinos institutas taip pat buvo atidarytas Pekine, labai populiarus taip pat ir šiandien. Sutikom ten dabar, kada buvom Tibete, šitai klinikui sutikom ne tik tai reiškia žmonės iš Kinijos, bet iš kitų šalių. Užsieniečiai žino, kad ten yra klinika, kad ten galima nuvažiuoti, kad ten yra geri daktarai, vaistai ir taip toliau. Pakankamai populiariai. Bet su budizmu kažkaip tai neišėjo. Tai aš manau, kad tas liberalizacijos procesas Tibete
buvo padiktuotas visų pirma būtinumu pakeisti Kinijos įvaizdį pasaulyje tuo metu ir pademonstruoti, kad Kinija yra stabili valstybė ir neturinti vidinių politinių kažkokių tai ir nacionalinių konfliktų. Svarbu, kad reiškia, investoriai, būsimieji investoriai nepamatytų, kad yra kažkokių tai nacionalinių konfliktų dar ekonominėje erdvėje. Antra priežastis, kaip aš manau, tai yra būtinumas augančios ekonomikos metu konsoliduoti Kiniją ir konsoliduoti Kinijos tautas ir etninės grupės po, be abejo, pagrindinės tautybės Han centrinės administracijos vėliava. Dar viena priežastis, kodėl Kinija pastoviai, kaip aš taip matau, žaidžia su Tibetu, pastoviai nori pritraukti. Ta prasme, kad, nu jūs žinot turbūt, kad tas atvejas su Panchen Lama, kaip jis įvyko, reiškia, Dalai Lama pasiūlė savo Panchen Lamos kandidatūrą, o Kinijos valdžia pasiūlė savo kandidatūrą. Ir be abejo, Panchen Lama, tas, kuris yra pasiūlytas Kinija, kaip ir Kinijoje yra pripažintas, Indijoje, kur dabar yra Dalai Lama ir kur yra visa ta Tibeto išeivija, tas Panchen Lama nepripažintas. Bet reikalas yra tas, kad pagal taisyklės, sekantis Dalai Lama, kuris po 14, jeigu bus po 14 Dalai Lamos, dar vienas Dalai Lama, jis turi būti pripažintas Panchen Lama. Panchen Lama yra žmogus, kuris atsakingas ir atsakingas už tai, kad sekantis Dalai Lama yra tas tikras Dalai Lama. Tai reiškia, tas Kinų Panchen Lama, kuris yra Kinijoje, kuris yra iš komunistų šeimos, jis gavo gerą pakankamai budistinį išsilavinimą, bet jis yra iš komunistų šeimos ir tankina visoms Kinų reikalavimams turbūt, jis ateityje turi paskelbti naują Dalai Lama. Be abejo, tas naujas Dalai Lama Kinijai bus kažkoks tai Kinų valstybės asmo, kuris yra priimtas. Taigi, kodėl po tos liberalizavimo atėjo tas laikotarpis, kada prasideda ir sukilimai 2008 metais ir paskui šitie visi susideginimai. Su kuo tai susiję? Kaip tai atsitiko? Visų pirma, pirma priežastis, kad patys tibetiečiai ir, sakysim, akademinės srities specialistai tapatina Tibeto budizmo atgimimą su Tibeto nacionaliniu atgimimu. Tie 10 tūkstančių studentų, o jų gal buvo ir daugiau Kinijoje, kurie norėjo mokytis ir norėjo kažkaip tai eiti į tibetietišką budizmą. Šitie 10 tūkstančių studentų, kinų, pagrinde galėjo tapti tiesiog tokia penkta kolona Kinijai. Šiais laikais Kinijai nereikalinga. Ir dar vienas momentas. 20 amžiaus vidury kažkur tai, kaip jūs žinot taip pat, tibetietiškas budizmas labai gerai nukeliavo į vakarus. Ir daug ir Holivudo žvaigždžių yra budistai, būtent tibetiečių budistai. Ir daug yra tokių amžinybių, kurie yra tiesiog taip arba kitaip susiję su tibetietišku budizmu. Tas tibetietiškas budizmas, kuris nukeliavo į vakarus, paskui grįžo į Tibetą, bet grįžo jau su priedais. Jau su priedais, kurie yra nebūtini ir bendrai svetimi pačiam budizmui. Tai yra tam tikro nacionalinio išsilaisvinimo idėjos, tam tikros separatizmo idėjos, tam tikros idėjos, kurie susiję su socialinė tvarka. Pačiam budizmui, kaip mokymui, tokios idėjos nėra priimtinos, ir, bet kada toks budizmas atsirado Tibete, be abejo, Kinų valdžia suprato, kad reikia kažką tai daryti su budizmu,
tam, kad neišauktų Kinijoje penktą koloną, ne tik tai iš tibetiečių, bet iš Han taip pat kinų. Dileisim, čia gali būti toks pavyzdys. Pavyzdys vienas pavyzdys iš Buriatijos dileisim, ir kitas pavyzdys iš Mongolijos. Buriatijoje, kaip jūs žinote, po Tarybų sąjungos žlugimo taip pat atsitiko budizmo kaip ir rekonstrukcija, sakyčiau, tai toks žodis, atgimimas savo budizmas. Bet buriatai patys kalba apie budizmą kaip apie savo nacionalinę religiją. Nors budizmas nėra nacionalinė religija, savo religija. Mongolai taip pat, jie nenori dabar priimti tibetietiškos tvarkos, jie nenori vienuolių tvarkos dalies, jie nenori tiesiog kažkaip tai su Tibetu turėti reikalą. Jie kalba apie budizmą kaip apie savo Mongolijos budizmą. Nors tas Mongolijos budizmas be abejo yra tibetietiškas budizmas, kaip ir Buriatijoje. Tas pats tibetietiškas budizmas, arba Vajrayanas budizmas. Mes negalim jie nevadinti tibetietišku budizmu, bet vadinti Vajrayanas budizmu. Ir visas tas budizmas neturi jokių nacionalinių brožų. Bet jeigu jis pradeda turėti nacionalinių brožų, jis tampa pavojingas. Ir, kaip aš manau, kinų valstybė pajuto, kad budizmas tampa pavojingas Kinijos valstybingumui 20 amžiaus pradžioj. Ir pradėjo spausti vienuolius, pradėjo uždarinėti vienuolynus vėl. Ir tai yra įdomu taip pat, ta prasme, kad vakaruose žinoma, kad vienuolė yra, reiškia, kovoja už nepriklausomybę ir vienuolė ten reiškia, sukilo kažkur tai Lhasui, ne visi vienuoliai, ne visų mokyklų vienuoliai. Ta prasme, kad tam vietoj galima atskirti, kokių mokyklų vienuoliai. Dėlėsim, Geluk mokyklų vienuoliai. Taip, jie dalyvauja labai, labai rimtai ir labai daug dalyvauja judėjimuose. O jeigu mes paimsim Nyma vienuolius, tai nieko tokio. Jų užduotis yra visai kitokia. Atstatinėti vienuolynus, dirbti su tekstais, tokia akademinė daugiau veikla. Ta prasme, kad jeigu budistai neužsiima tą socialinę veiklą, jie visai yra priimtini Kinijos valdžiai. Jeigu tik tai jie pradeda kalbėti apie reiškia, nacionalinį identitetą, apie tai, kad reikia Tibetui tapti laisvu, jie iš karto tampa priešais kinų valstybei. Kaip aš jau sakiau, pačiam budizmui, kaip mokymu iš šios idėjos yra svetimos. Bet vakaruose, kur, kaip aš jau sakiau, tibetietiškas budizmas tapo gana populiarus, jis akivaizdžiai asociuojasi su nacionaliniu išsilaisvinimu ir Tibeto atsiskyrimu nuo Kinijos. O kas yra labai įdomu taip pat apie Kiniją, turbūt jūs žinot visi, kad kas yra populiaru vakaruose, tampa labai populiaru ir Kinijoje. Atsiranda daug tibetietiško budizmo pasiekėjų ir tarp etninių chanų kinų. Ir be abejo, toks variantas Kinijoje nėra priimtinas, to daugiau, kad dabar Kinija atrodo labai taip sparčiai vystosi Kinijos ekonomika ir visi šitie tokie dalykai Kinijos valstybei yra nepriimtini. Todėl tibetietiško budizmo apribojimas Kinijoje yra susijęs su centrinės valdžios sustiprinimu. Ekonominio pokilimo metu ir būtinumu užkirsti kelią bet kokiam valstybingumo iškreipinimui. Dar norėčiau pridėti pabaigoje, kad bendrai pasaulio religijos, jeigu mes tai paimsim visos pasaulio religijos, jie yra pakankamai tokie, jeigu
arba krikščionybė, katalikybė, arba budizmas, arba netgi ir hinduizmas, labai gerai ir manoma panaudoti tam, kad destabilizuoti kažkokią tai valstybę. Jeigu yra tikslas destabilizuoti dėlėsim Kiniją, gerai veikti per tibetiečių diasporą dėlėsim, kadangi tibetiečių diasporą pakankamai didelė Kinijai. Jeigu norit kažkokiai tai valstybė destabilizuoti, galima veikti per katalikybę, ką mes matom Vatikane taip pat procesai. Arba apstačiatikių pravoslavų religiją, kaip mes matom Rusijoje dabar, visi šitie skandalai, susijęs su pasiravimu ir taip toliau. Tai vat ir tiek. Aš labai konkrečiai, kažkaip man reikia nutylėjai Čan budizmą. Kokia vieta šitoj istorijoje Čan budizmą? Šitoj istorijoje Čan budizmo vieta yra tokia, kokia ir yra. Ta prasme, kad bendrai kinai, jeigu tai taip žiūrėt apie kinus, jie nėra religingi žmonės. Jie tiki į simbolius, ženklus, jie gaudo ženklus, simbolius, ir dėlėsim, jeigu tu užėmėjai bažnyčią, ne iš karto, okay, dėlėsim, nežinai, kas tai yra, ne iš karto ir suprasi, ar čia daoistinė ar budistinė bažnyčia. Budizmas egzistuoja puikiai Kinijoje, bet mes kalbam būtent apie tibetietišką budizmą. Ir čia budizmas, ir daug vienuolynų pakankamai yra. Tai ta prasme, čia budizmas nepakankamai ideologiškas, nepakankamai religiškas. Taip. Jis yra nepakankamai religiškas, kadangi nu, mes suteikė, nu, kaip žinai, ten nėra jokių dėdybių čia budizme, tiesiog... Nu, kaip tu sakai, to dvasingumo vietos negali užimti. Taip, kaip tu negali, taip. Kaip aš tai supratau. Zakinam vis tiek, kur žiūrėti, svarbu žiūrėti į bet kokią vienuolyną, padėti ten smilgalus ir viskas gerai. Pačiupinėti būdą, jie nežino, kas per būdą, kas per vienuolynas, kas čia per bažnyčią, nesvarbu. Svarbu, kad vat, atlikti tam tikrą ritualą. O ir vadinasi, tas Vajrayana šitam kontekste jau daug konkretesnis, ne toks apčiopamas judėjimas? Nu taip, kadangi susijęs su Vajrayanos dievybėmis, nesvarbu, kaip kas ten suprato, kas tas dievybės yra. Paprasti žmonės, ir reiškia, jeigu yra ten dievybė, nupaišyta tą dievybę, tai reiškia, reikia kažkaip tai gerti tą dievybę. Ačiū labai ir Vladimirui už labai įdomų pranešimą ir